Taigi šią savaitę užribio rubrikoje Tadas Klimavičius, žalgirietis, su kuriuo jau dabar ir sveikinuosi. Sveikas gyvas. Sveikas. Tadai, čia užribio rubrika, taigi kalbėsime su tavimi daugiau apie dalykus, kuriuos veiki už aikštelės ribų. Ir pradėkime apie laisvalaikį. Ką, na, labiausiai mėgsti veikti tada, kada neturi kamulio rankose? Na, tas mano laisvalaikis toksai, žinai, stiek esu vedęs ir du vaikai namuose, tai stengiuosi kiek įmanoma padėti namuose, o pagrindinis laisvalaikis, galim sakyti, tai mūsų yra arba vasara, arba kai gaunam, nežinau, keletą laisvų dienų, tai gal ką nors ir spėjai nuveikti šiaip tai. Sezono metu kaip ir nėra tokio laisvalaikio. Tai jau vasara, medžioklė, žvejyba, kas labiau, kas ten geriau būna? Labiausiai tai mėgstu, aišku, žvejot, gamtoje, ežeruos, prie ežero, kur nors. Šiaip leisti ten laiką, nežinai, nes vieni renkasi pajūrį, kiti ežeros, tai aš tų dalykų renkuosi ežerą. Gal sodybą kokią turi savo? Neturiu, bet tai yra svajonė. Ir tikiuosi po karjeras gal pavyks ar nusipirti, ar pasistatyti, nežinau. Kokia didžiausia žuvies pagavęs? Labai didelių nesu, aišku, ten gal karpis, nežinau, gal keletos kilogramų, nes ta mūsų žvejyba irgi, žinai, reikia prie jo prisiruošti. O ant šiaip važiuoji, kur nors svarbu gamtoj laiką praleisti, o kad rimtai tokia žvejyba ruoštis, tai gal porą kartų tik yra pavykę, tai sakau, reikia. Gal kartas buvo užkibęs didžiausia. Statėsi namą visiškai neseniai, ar jau pavyko baigti jį ir ar vaikų kambariai gražiai įrengti? Nes tačiausiai tik pradėjau statytis, tai žinai, iki to baigimo, čia tik pati pradžia, iki to baigimo, tai čia dar labai toli. Svarbiausia, kad viskas pagal planą, ar ne? Ar turi savo mėgstamą parduotuvę Kaune? Dabar esmė, apsipirkinėt maistą? Ai, gal... Nedarykim reklamos, bet tiesiog ar yra kažkoks taškas kažkuriam rajone Kauno? Tai aišku yra, važiuoju visą laiką pačią, bet jeigu nenori sakyti, nesakysiu. Visai neseniai mes kalbėjome su vienu žalgiriečiu apie pačių krepšininkų stilių. Štai Mindaugas Kuzminskas turi ilgus plaukus, yra vienintelis ilgaplaukis žalgirietis. Paulius Jankūnas ir Dainius Šalenga, anot Manto Kalniečio, yra didžiausias stileivos komandai. Ar tu turi tokių išskirtinių, na, stiliaus bruožų? Ir apskritai, koks tavo vat, aprangos, sakykim, kodas? Oi, čia klausimas. Žinok, net aš šiaip mėgstu laisvesnius drabužius, jeigu taip galima būna, kad tai stilius, nežinau. Gal tik nesenai pradėjau nešio tokio, žinai, gražesnius drabužius, bet šiaip tai kasdien į treniruotės, tai galiu važinėti kiekvieną dieną ir su treningais, man tai didelį skirtumą nedaro. Beje, va dar kalbant apie maistą, čia kalbėjau su Martinu Pociu ir jis sakė, kad griežtai prisižiūri krepšininko grafiko. Nevalgo picų, valgo tik tai, ką turi valgyti, na, anot jo tikras sportininkas. Tačiau, vat, kita vertus, visai neseniai mačiau DCI, Dežuana Collinsą, viename restoranų šveičiant vadinamą sumuštinį sandvičą ar netokį. Tai atrodo, kad tie krepšininkai vėlgi įsiskiria šitoje vietoje ir vieni valgo tai, kas lyg ir neturėtų būti valgoma arba bent jau nerekomenduojama, o kiti ne. Kaip tu? Čia kiekvienas meninis reikalas, kaip jis jaučiasi per treniruotės prisivargęs tokio maisto. Čia netgi tokio va, maisto cepelinai ten ar kokio McDonald's maistas, tai tik tais per laisvą dieną arba, nu, tik ne prieš treniruotę, nežinau, šiaip prieš treniruotės ar prieš varžybas stengiuosi tą valgyti po vištienos, jautienos, ryžiai tenas ar makaronai tokie lengvesni. Beje, kalbant apie rungtynės ir Eurolygos rungtynės, paskutinį kartą Žalgiris su Seko Prokom rungtyniavo namuose. Ir iš tų rungtynių, kalbant ne apie krepšinį, ko gero krepšinės ir galiams labiausiai užsifiksavo Ratko vardos. Na, vienas toks gestas, turbūt žinai apie ką kalbu. Kaip tu pats, vis dėlto pačiam teko žaisti su šiuo krepšininku? Kaip vertini jo elgesį? Visiškai jam tai būdinga ir normalu, jis taip daro. Jis ir Žalgirį būnamas taip darė ir... Nu, keistas, būna visokių žmonių, jisai toks, žinai, ką tai jam padarysi, jeigu jis toks yra. Bet ar jam dėmesio reikia labai, ar tai patyčios iš sirgalių? Na, sunku suprasti, kada žaidėjas nusiema kelnes, na, nemanau, kad jos labai jam trukdė. Nu, jis metė baudą, gal pavargęs, gal norėjo pailsėti, tai išsitraukė tas marškinėlius, bandė jos susikišti, jis gavo papildomų sekundžių atsikvėpti. Tai čia, žinai... Taktika gal čia jo tokia. Šią savaitę ką Kalaboral, kaip ir minėjome, ar jau ruošitės šioms rungtynėms ir kokį įspūdį palieka ispanų komanda? Šiandien, kaip tik ryte pradėjom ruoštis, vis dėlto žaisim prieš Ispanijos čempioną. Kažkiek biškį pasikeitė, bet nedaug. Tai manau, kad patys suprantam, kad lengvai ten tikėtis kažkokios lengvos labai pergalės net neverta. Tai važiuosim su pirma kautis. Jūs su jo žaidėm jau prieš sezoną draugiškas, tam mes gal keliais taškeliais pralošim, bet čia buvo prieš sezoną, dabar prasideda ir lyga, tai gali būti visiškai kitokia. Beje, va vėlgi užribi šokant, vairuoji audinę, pakankamai dailę, man visai patinka, ar tai tavo svajonė automobilis? Būtent šitą audį tai buvo mano didžiausia svajonė. Prieš ją nusiperkant, gal pusantrų metų aš jos norėjau, brangus automobilis, bet verta buvo. Įvardinkim klausytojams, ką tiksliai vairuoji. Audi S8.
Kompanija. Galingas mašiniukas, ar ne? Vėlgi, apie žalgiriečius už aikštelės ribų. Ar bendraujate su krepšininkais, ar vis dėlto jau po rungtynių ir treniruočių sakai velniop, atsižaidžiau, atsportavau, atsitreniravau, nereikia tų draugysčių? Ar vis dėlto kaip tik eini dar ir išgeri kavos? Ne, tikrai. Nu, aš ne prieš tą bendravimą, bet paprasčiausiai nebelieka laikas, suprantat. Gal po sezono tai Paulium daugiau kartais nuvažiuojam pas į sodybą, o daugiau tai kiekvienas savo reikalų turi. Vis dėlto du kartus per dieną treniruojantis, laiptinės turi būtinai pamiegoti, vakare vėlai treniruoti nebelieka laiko niekam, tik namo pavalgyti ir miegotis. Tokia mūsų nuobodi kasdienybė iš tikrųjų. Ar žmona nepyksta, kad vyro mažai namie mato? Ne, pripratus. Pratas pati sportininkė bus, supranta. O ar vaikai stebi tėčio pasirodymą krepšinio aikštelėje, ar dar maži labai? Nu, didžioji dukra 3,5 metų, tai jau ateina į halę, dažnai buvo daug kartų, tai stebi. Ar jau supranta, kad tėtis tai tas didelis vyrukas su marškinėliais žaliais aikštelėje? Nu, jas toks, žinai, stebėjimas. Mato, kad žaidžia krepšinį, o koks jos susitikimas ten, pažiūri 2 sekundės ir visą kitą laiką žaidžia gal. Kaip pasikeitė Žalgirio treniruotės, kuomet dabar ekipą treniruoja 3 serbai? Lyginant su tais treneriais lietuviais, kurie buvo anksčiau. Žinai, skiriasi pratimai, apšilimo skiriasi, ten žaidimo stilius, ten viskas kas skiriasi, bet pagrindė tai tas pats, žinai, kas čia gali būti. O tu trenerių daug pakeitė ir ant kažko tokio įspūdingo, kad čia, oho, čia visiškai priešingai daro, čia dar to nematęs, taip nėra. Na, sako, kad serbiška krepšinio mokykla, tai jau kitokia krepšinio mokykla, tai jau, na, anot vienų ar kitų krepšinio ekspertų, netgi geriausia krepšinio mokykla Europoje. Ar tu to dar nepastebėjai? Nu, jie turi tų tokių naujų dalykų, žinai, vis tiek pirmas serbas treneris, kaip, nu, bent mano karjeroj, tai tokių atrodo, vis tiek žaidė tą krepšinį jau ne pirmi metai, bet va, parodo tokių, kur dar, tokių smulkmenų, kurių dar nematęs ir atrodo tikrai, va, išlenda iš to serbiškos mokyklos, kur tokie, gal ir nelabai legalūs dalykai, kai mes vadinam, bet jie tą turi, jie tą mums kartais ir parodo. Įdomu, aišku, nežinau, ir visada mes juos naudosim, bet... Va, sezono pradžioje su tavimi lygiai apie tą patį kalbėjau ir puikiai prisimenu, kai sakei, jau pradeda mums parodyti vieną ar kitą nelabai gal legalų krepšinio aikštelėje dalyką, ar ne? Ar gali įvardinti tiksliau, kas tai yra? Na, galbūt krepšinio aikštelėje pradėsime stebėti ir vyksta tas? Na, žinai, čia atrodo smulkmena, bet kojos pastatymas ginantis prieš varžovą ant uselių, viens prieš vieną, atrodo mažas dalykas, bet tas... Jeigu tai išmoksi gerai daryti ir varžovas, bandydamas tai apžaist, galės net pargriūt ant žemės ir nesupras, kas čia atsitiko. O pažangos lyg ir nėra, jo. O šiaip tokio dalyko, nu, mūsų lietuviai treneriai nepropaguodavo ir nerodydavo tokios. O jos serbai turi, o jie parodo ir patys juokiasi, sako, nu, čia toks yra, žinai. Nežinau, tokių smulkmenų turi. Ko nepadarysi dėl pergalės, ar ne? Be abejo. Dėl to jų toks žaidimas ir yra visada grubus, toks ant pražangos ribos, ant traumos netgi ribos. Kalbant apie tos pačius trenerius, ar Atso su kompanijai patenkinti tuo, kaip Žalgiris pradėjo šį sezoną, ar turi priekaištų? Visada treneriai turi priekaištų, bet tengiamės, kad jų būtų ko mažiau. Kokie pagrindiniai priekaištai šiuo metu? Šiuo metu gal per daug klaidų darom, ypač Eurolygos varžybose, nežinau, čia nesusikaupimas ar trenerio tų veiksmų nevykdymas. Tengsimės sumažinti iki minimumų, nes jau patiem gėda. Kokie pratimai daromi, kaip stengiamasi pašalinti tas klaidas, kaip dirba treneriai šioje vietoje? Kaip dirba? Čia treniruočių metu, aišku, to gauna stabdo žaidimą, gaunam reaktisi ir stengiamės toliau to nedaryti. Va, prieš Perlo rungtynės buvo uždavinys, prieš pat varžybas net padaryti nedaugiau 10 klaidų per varžybas ir atrodo, kad varžovas 4, gal ne mūsų lyga, bet vis tiek padarėm 7, tai galim sakyti, įvykdėm tokį, nu tai kartais iškelia tokius uždavinius. Na, Eurolygoje kiti varžovai ir ne, bet kartais atrodo, kad klaidos na lygioje vietoje, kur kamuolys prarandamas, kai jo galbūt nereikėtų prarasti. Treneriai neįvardina priežasčių galbūt, va čia jūs nesusikaupėt ar dar kažkas, tai na kas, kaip tau pačiam atrodo? Sezono pradžioj kiekviena komanda, manau, daro daugiau klaidų, ne dėl to, kad... Bet Žalgiris lyderis Eurolygoje. Na, jo, čia mes visiškai tokių vaikiškų esam pridarę, aš nežinau. Kiekvienas išeina, atrodo, ir tas kiekvienas žaidėjas tų klaidų, kaip papila po 2, po 3, tai nežinau, dabar man atrodo tikrai jos tik mažės, negali daugėti. Kaip pats jautiesi po rinktinės, čia dabar Žalgiryje, ar forma išsilaikė, ar nesi pavargęs, ar kažkas suprastėjo galbūt jau nuo vasaros, tavo žaidime be abejonės? Sunku pasakyti, šiaip ir to pačio rinktinėje ten mano žaidimas buvo limituotas kažkiek ir tiesiog palaikiau, galim sakyti, gerą
gerą sportinę formą ir atėjau čia pasiruošęs fiziškai. O to krepšinio pačiam gal šiek tiek ir trūko, tai nežinau, dabar norisi kuo daugiau žaisti. Bet va, ir savaitgalį leido treneris čia, nes Eurolygai kažkaip tiek daug negaunu, tai bandėl kelią kompensuoti, tai nežinau. Žiūrėsim, kaip bus toliau, nes tų varžybų tai tikrai nesimato dar labai daug. Vėl dabar šiek tiek apie užrybį ir užrybyje muzika taip pat svarbus dalykas. Kiekvieną žalgiriečių praktiškai klausėme, kokią muziką jie labiausiai mėgsta ir tavęs to paties dabar imsiu ir paklausiu, nes iškart po šio pokalbio Žalgirio radijo laidoje skambės Tado Klimavičiaus hitas. Kažkaip, kad pasirinkti ant vieną stiliaus muziką, tikrai neklausau. Tai radijo imtuvė, kur skamba ir tu pagarsi. Neturiu šokios. Man šiaip gal dauguma patinka, žinai, bet aš jeigu važiuoju, dažniausiai klausau radiją mašiną ir turiu ir kompaktų įsidėjęs, bet jau nebent ką nors pavežti reikia, tai jau ten prašo, kokios muzikos pageidauja, tai žinai. Nu, neklausau ten tų kol kas liaudies dar, bet, nu, šia laikinė visokis hitus, Rianos ir Eminimo duetas, man ta nauja daina patinka.